pas mumis. Sveiki. Ar gali būti taip, kad vietoj bankų solidarumo mokesčio vyriausybė mūsų užkraus naują mokestį? Apie tai kalbuosi šiandien su Seimo finansų ir biudžeto komiteto nariu valstiečiu Valiumi Ąžuolu. Sveiki, gerbiamas Valiau. Sveiki. Tai kaip ten dabar su tais bankais, bankų pelnais, nes jau pasigirdo, kad tas solidarumo mokestis, kuris čia taip triukšmingai buvo pristatytas garsiai, po truputėlį jau liktai ir tenai bliūkšta, jau bankai siūlo, klausykit, taigi tą gynybos mokestį įveskit žmonėms. Ne, ne, iš tikrųjų, aš to vietu gal šio mokesčio šiek tiek didesnis optimistas norėčiau būti, nes pateikimui šio mokesčio balsavo apie 100 Seimo narių. Dėl to bankų solidarumo mokesčio. Jo, dėl to. Taip. Tai tikiuosi tiek svarstymo stadijoje šiandien, tiek priėmimo stadijoje tikrai tas 71 balsas turėtų būti. Tai sako, tai po vieną bankai neišgrybys. Nu, neišgaudys, po vieną tikrai, nu, galima 10 išgaudyti, 15 Seimo narių, nu, 30 keli sunku bus išgaudyti. Tai turbūt ne, bet aišku, labai įdomu netgi stebėti bankų tas pasiūlymus, sakymus, kad nedėkit, nereikia, arba įveskit visuotinį, kaip sakant, krašto apsaugos mokestį, kad tik bankam, aišku, nereikėtų mokėti kiti dalykai, bet netgi užmirštama pasakyti, aš nuolat klausiu bankų, tai gal įveskim bankam PVM mokestį, kur už maistą mokam, už prekes paslaugas mokam, mes visi jį mokam, o bankams yra nulinis, nes tai yra parama bankam. Ir man atsimenu labai gerai, kai buvo svarstymas maitinimo paslaugom taikyti sumažintą PVM mokestį, jis dabar yra 9%, ir visur buvo įvardinama, kad šis PVM sumažinimas tai yra parama maitinimo sektoriui. Nu visur, vyriausybės atsakymas, ministerijos atsakymas, akivaizdžiai buvo įvardinama, kad tai yra parama šiam sektoriui. Tai vadinasi, kai bankai moka nulinį PVM mokestį, tiksliau nieko nemoka, tai taip pat yra parama bankam. Tai jeigu mes jiems įvestumėm PVM mokestį, tai jie sumokėtų mažiausiai 500 milijardų papildomų valstybės biudžetą. Ir tada nereiktų turbūt nei solidarumo mokesčių, nei laikinųjų mokesčių, nei nieko nereiktų daryti paprasčiausiai, nes nu, sumokėtų per kitą esmę. Bet vat, nuo šio atsakymo banko asociacijos vadovė bandė visai įsisukti ir jau sakė, kad ne, ne, mes mokame įvairiausius mokesčius, bet PVM tai nemoka. Nemoka, jis gauna didžiulę lengvatą. Bet iš tikrųjų, kaip veikia visa ta schema ir mechanizmas, kaip tie bankai, kaip sakant, gauna tokius viršplendus ir tas jų gyvenimas gerėja. Na, iš tikrųjų, mes jau žinom, kad ir konservatoriai labai puikiai prie to prisideda. Grynųjų pinigų ribojimas, atlyginimas tik kortelė. Tai visi tie dalykai skatina irgi pelno didėjimą. Ir ne, aš atsimenu netgi, vat, nes neatnešė projektą, kad nu, pavyzdys ukrainiečiai atvyksta į Lietuvą ir jie atsiveža grynus pinigus, kad nereikėtų konvertavimo mokesčio mokėti. Aš paklausiau, koks tas mokestis, pasirodo beveik 10% nuo sumos bankai lupa. Tu pervedi ukrainietiškus pinigus į sąskaitą, tau vien už konvertavimą į eurus paima beveik 10%. Ir atneša ministrė, kad apribokim šių pinigų patekimą, kad tie ukrainiečiai tų grinųjų pinigų negalėtų Lietuvą vežtis. Nu, kad būtų labai ribotos sumos. Tai vadinasi, ir dar vienas žingsnis didinti pelnį. O aš finansų ministras paklausiu, sakau, bet ar jūs žinot, kad tokius plėšia mokesčius, kad tie patys ukrainiečiai priversti vežtis grinius pinigus, nes 10% tai yra labai daug. Nu, ministrė šaltų veidų, nu, tai čia bankų reikalas, kiek apie plėšinėti žmonės. Sakant, pati prisidedi ir po to sakai, kad jų reikalas kiek galima plėšti. Tai iš tikrųjų rodo tą dalyką, kad mūsų tiek bankų priežiūra, tiek jų, kiek jie žmonės apiplėšinėja kokius įkainius jama, tai realiai laukiniai vakarai yra. Nu, ką norim, tą darom. Ir dabar kas atsitinka, šiek tiek norėčiau į istoriją atgal grįžti. Taip. Į praeitą krizinį laikotarpį. Nu, iš tikrųjų, mes dabar irgi vėl ateinam į krizę, pagaliau jau ekonomistai pradeda pripažinti, kad jau turim bėdų, apie ką jau senai šnekėjom, kad ten judam. Ir atsimenu, teko dalyvauti krizės tyrime. Ir anksčiau buvo Viliboras. Nu, lito kursas, kurį nustatinėdavo Lietuvos bankas, ten pagal tam tikras metodikas. Ir tuo krizės tyrimų metu paaiškėjo, kad ta metodika tyčia Lietuvos banku buvo sukurta taip, kad leistų bankam piknaudžiauti ir didinti palūkanų kainą. Nu, atsimenat, buvo davažiavę ir iki 10%, ir iki 12%, ir iki 13%, ir dar daugiau. Ir vien dėl to, kad buvo leista piknaudžiauti tą tvarką. Bet tai buvo, aišku, Lietuvos mastu, nu, ir Lietuvos veikiančių, kaip sakant, priežiūros atstovų leidimų tai buvo daroma. Tai po to netgi buvęs banko vadovas pripažino, kad taip jis po to atėjęs dirbti Lietuvos banką, pamatė, kad ta tvarka leidžia piknaudžiauti, tai ją pakeitė.
Bet atsakomybės niekas nenešė už tai, kas jau padaryta. Tai realiai žmonėms milijardus teko permokėti palūkanų vien dėl tos tvarkos. Ir ką krizės tyrimas pripažino, kad buvo tai padaryta, bet dėlėje tolimesnės eigos, kad būtų kreiptasi į prokuratūrą, gintą viešą interesą ir įsiaiškinti, kas dėl to kaltas, tolimesnių žingsnių nebeliko. Ir man labiausiai nustebino, kadangi į komisiją ateidavo daug žmonių liūdėti, jie tokių net įdomių istorijų papasakojo, kaip buvo tuo metu legaliai paduodamas kyšius. Kaip? Legaliai kaip? Lietuvos banko darbuotojai. Tai schema buvo puiki. Tai na, darbuotojas į kokį nors banką, Svedas, Norą ar dar kur, nesvarbu kokio pavadinimą, paima paskolą už 1% palūkanų. Tada tą paskolą įdeda kaip indėlį už 10% palūkanų. O kyšis būdavo tas palūkanų skirtumas. Na, pavyzdžiui, tu 9% papildomai uždirbi. Ne su savo pinigais, ne su savo guitais pinigais, o pasiskolintas už pigiai ir padėtus už indėlį už brangį. Ir va tai būdavo dalinamos paskolas tiem, kam reikia. Ir kas įdomiausia, kad niekas to net nesiaiškino. Nu vis tiek, paskolos išdavimas, gavimas, indėlių, viskas yra užfiksuojama. Nu, jis nėra, kad kažkas iš gatvės pasislėpęs ateis, pasims paskolą, paso neparodęs ir indėlį pasidės paso neparodęs. To nėra, tai visi duomenys yra aiškus. Tai taip legaliai būdavo duodami kyšiai ir tie patys darbuotojai, kurie buvo atsakingi už tų palūkanų schemų sudarimo, kaip jos nustatinėjimas, jiem buvo patiem naudinga, kad tos palūkanas būtų kuo didesnis. Nes jis laiko indėlį tą pasimtą, kuo didesnis, to jis daugiau uždirbs. Ir iš tikrųjų čia situacija panaši kaip su Igničio akcijom. Vat kaip ministras taip. Turi akcijų ir jis nori, kad Igničio pelnas būtų kuo didesnis suvartojęs sąskaitą. Tai vat tokios istorijos kaip papasakojo, jos stebina, bet pasirodo taip vyko. Taip ir yra. Ir jie galėjo tuo momentu labai daug uždirbti. O dabar panašios schemos persikelia realiai į Europos centrinį banką. Nes bankų viršpelniai, iš tikrųjų, skaidrį gal galit parodyti, penktą, kur Lietuvos banko buvo pristatyme, čia labai gerai parodyta, kaip susidaro tie viršpelniai. Ir Europos centrinis bankas ką padarė? Na, kaip Lietuvos bankas valdo visų mūsų turtą, sakėjim, ten 5-7 milijardus investuoja, dar dalį lėšų apie 10-12 milijardų turi, kurios stabilumą tam tikram dalykam užtikrinti yra reikalingi, tai yra visų mūsų turtas tenais padėtis. Na ir kaip jūs vertinate situaciją, jeigu mūsų Lietuvos bankas sakytų, mes norim bankam padovanoti, nu, kokius 4 milijardus. Paimti ir padovanoti, va šiaip, va iš tų visų mūsų pinigų sukauptų, paimti ir padovanoti. Ir sakytų, taip reikia. Taip. Aišku, bankai labai džiaugiasi, kaip malonu, bet Europos centrinis bankas tą ir padarė. Jis paėmė visų europiečių pinigus, apie 150 milijardų, ir juos padovanojo bankam. Padovanojo ir argumentai buvo, bankam bus geriau. Nu, padovanojo europiečių pinigus ir sakai, bankam bus geriau. Ir iš to atsirado va tie kosminiai viršpilniai. Nes jie gavo paprasčiausiai dovanų visų europiečių sąskaitą. Ir kas turbūt glumina šioje situacijoje, kad tai vyksta Europos mastu. Nu, sakym, kai Lietuvoje kažkokios schemutės veikia vat, su Viliboru, nu tai gerai, sakym, čia Lietuvoje korupciniai dalykai vyksta, kaip sakant, nu, maža Lietuvėlė mes čia tokio šaly uždarys sėdim ir darom tokius dalykus, bet tai dabar vyksta viso Europoje. Ir iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, netgi vat Kuodis labai gerai iš Lietuvos banko pasisakė, kad jis atvirai tą ir įvardino, sakė, kad tai yra amžiaus vagystė. Apvagimas visų žmonių ir paimas pinigų. Ir iš tikrųjų, kur Lietuva iš vis atsidūrė. Šiuo nekartą esu laidoj minėjęs, kad pavyzdžiui, kitose didžiuose, ypač Europos Sąjungos valstybės, Švedijoje, Ispanijoje, Vokietijoje, kitose, tai tenais tiek centriniai bankai, tiek politikai prižiūri, kad žmonės paimdami paskolas būtų saugus. O saugumas kaip sudaromas, kad tu gauni fiksuotas palūkanas. Tau yra fiksuotas palūkanas, pavyzdžiui, 1%, 1,5%, ar ten 2% visam laikotarpiu. Ir vadinas, to šalies žmonės yra saugus, kaip centrinis bankas bekelnotų tas palūkanus, jie moka tiek pat. Nu, jiem nėra jokios rizikos. O kas atsitiko Lietuvoje? Lietuvoje 90% palūkanų paskolų yra paimta kintamų palūkanų. Tai vadinas, kas labiausiai nukenčia dėl šių Europos centrinio banko veiksmų? Tokie žmonės kaip lietuviai. Jiem yra skaudžiausi. Ir vat, vien dėl centrinio banko veiksmų, tai palūkanų kelimo, dovanojimo pinigų mūsų viso europiečių, bankai vadovai milijardinius pelnus kraunas. Ir jeigu anksčiau būdavo tie pelnai apie 400 milijonų, plus minus, taip. Tai dabar jie iššoks į 1,4 milijardą. Tai čia beveik 3 kartus daugiau. Mhm.
Ir dabar, kaip, sakym, kaip mūsų valstybė, Ispanija, kitos valstybės tą vadinamą solidarumo mokestį daro, tai yra bandymas nors dalį pavogtų pinigų iš europiečių, tame tarpe ir lietuvių, atsiimti. Na, sakykim, jie gavo tą virš milijardo, tą viršpelnį vadinamą, tai mes sakom, atiduokit nors 400 milijonų. Aišku, jie galėtų dviem būdais pasielgti. Jie galėtų didinti palūkanas indėlininkam, nu, ir tokiu būdu žmonės gautų tos pinigus, bet aišku, jie to nedaro. Nu, ir nedarys. O kam duoti už indėlį daugiau pinigų, jeigu gali neduoti? Viskas liks jiem. Tai va, ta situacija, nu, aš su kiek supratu, ir toliau eis. Ir dabar, kas gaunos centrinių bankų, politikų veiksmai varo žmonės į skurdą visiškai. Nes centrinių bankų sprendimas ir politikų sprendimas buvo spausdinti kuo daugiau tuščių pinigų, taip iškeliant didžiulę infliaciją, kaip sakant, šoka tą kainą ir visą kitą. Dabar, norint tai stabilizuoti, keliamos palūkanos, kad stabdyti ekonomiką. Tai, kaip sakant, patys sukelia problemą ir po to stumia žmonės į duobę, kad tą problemą kaip ir spręsti. Nors, pavyzdžiui, Europos centrinis bankas galėjo visai kitą sprendimą priimti. Kokį? Pasakyt, kad palūkanas keliam tik naujom sutartim. Nu, pavyzdžiui, tie, kurie jau yra paėmę paskolas, kad jiem to palūkanų kelimo nebūtų, jie mokėtų tiek pat, o tie, kurie jiems naujas paskolas, tai tik tiem kelkim. Buvo galima ir tai padaryti. Tada Europos centrinis bankas galėjo dar kitų kelių eiti. Gerai, jo sprendimų didinamas palūkanos, nu, žmonės turi mokėti daugiau, kaip lietuviai pavyzdys. Bet Europos centrinis bankas galėjo pasakyti, žiūrėkit, bet užtat mes jums duodam ten dalį tų pinigų kompensuoti žmonėms tas palūkanas. Nu, sakym, kaip mūsų vyriausybė ten elektros kainą kompensavo, kad iki 28 centų susimoka žmogus, o tą virš kompensuoja vyriausybė. Ta pat ir Europos centrinis bankas galėjo padaryti. Bet jis to nedarė. Jis tiesių taikymų įmetė bankam, imkit daug pinigų dovanų iš visų europiečių, o jų žmonės ant skapstykitės ir skeskit. Taigi palaukit, ar čia bankai, tai tas sektoris, kurį reikia remti? Ne, bet matot, jų lobistai dirba labai gerai. Jų lobistai taip gerai dirba, kad va, PVM'as nulinis. Nu, puikiai dirba. Bet ar čia visur, visoje Europoje? Didžioji daly. Didžioji daly. Tai žiūrėkit, kaip jie puikiai pasitvarko savo verslą. Nulinis pavėmas. Tada Europos centrinis bankas dovanoja pinigus, pavogtus iš visų europiečių. Tai, bet tu supranti, kad tai vyksta nu, visos Europos mastu. Žmonės yra nuskurdinami, apvaginėjami ir leidžiama toliau juos skurdinti. Nu, sakym, juk dalis žmonių nebeišgalėdami išsimokėti palūkanų, juos juk jiem turtą atima, viską atima, į antstolius paleidžia, iš viso. Ir ką, Europos centrinis bankas prisims atsakomį, jo neprisims. Jis sako, o taip reikia, mes taip norim daryti. Tai vat, tokioje Europoje mes šiandien gyvename. Bet palaukit, o ta Europos centrinį banką, jis jau čia savo viršininkas, jo niekas net nekontroliuoja, nu, jis yra, ką nori tą daro? Jis yra pats savo karalius. Pats savo karalius. Taip reiktų pasakyti. Taip. Kai mūsų Lietuvos bankas yra pats savo karalius, tokia nepriklausoma institucija, kaip sakant. Nu, bet kaip sakyti, šitoj vietoj nei įstatymai, nei kontrolė nepadės, kaip sakant, jeigu sąžinės nėra. Sąžinės niekas nesukontroliuos. Bet tik yra gal tik labai liūdna, kad tie mastai tampa tokie drastiški. Na, sakym, jeigu tai būtų simboliškai ten kelių šimtų milijonų įmetimas, na, tai sakytum, viskas gerai, nu, nėra čia taip baisu, bet kai jau kalba eina apie milijardus, nu, tai jau, kaip sakoma, kur toliau tada? Tai va, tokia Europa gyvenama. Tai dabar vis tik tai metosi labai didelis, na, tas bankų aktyvumas, jų atstovai tenai ir pranešimai spaudai, ir konferencijos, ir metosi tenai aktyvus dalyvavimas, ar ne, ten jau su Seimo nariais, jau tenai jau kalbama, jau ten savo įrodinėjama dėl to mokesčio. Tai kaip dabar jūs prognozuojat vis tik tai? Bus tas solidarumo mokestis? Ar pavyks čia jiems? Aš kaip ir sakiau, kad nu, nežinau, ką politikai turėtų pasakyti, kodėl nebalsuoja už jį. Uh-huh. Nes politikai puikiai supranta, tai yra pavogti iš europiečių pinigai atiduoti bankam. Ir mes prašome tik 40% tų pavogtų pinigų atiduoti. 60% vis tiek jiem lieka. Tai didžiulis kiekis vis tiek lieka. Aišku, mane stebino argumentai ekonomistų, kai kurių politikų, kad mato, čia yra toks verslas, čia mato, jie puikiai dirbo ir negalima liesti pinigų.
Bet čia jie gavo ne dėl to, kad puikiai dirbo, o dėl to, kad jiems pavadovanojo centrinis bankas. Bet aišku, žinoma, reikia suprasti, kad bankų sektorius turi viešinimo lėšų labai daug, gali užpilti bet kokią žiniasklaidos priemonės, kaip sakant, ir pasamdyti kokius reikia ekonomistus, kalbėtojus, įtakotukus ar visus kitus, kurie sakytų, kaip čia gerai, kaip čia puiku, kad bankai taip daro. Nu, čia taip mes jau esam, bet aišku, gal tai yra gerai, kad mes pamatome tikruosius veidus. Ar tų pačių įtakotukų, ekonomistų ar kitų, kurie bando apginti tą bankų, kaip sakant, tokius didžiulius pelnus ir pasisavinimų žmonių pinigų. Ir man netgi kas juokingiausia, tokia labai gerai buvo palyginti, kad Europos centrinis bankas taip pat duoda atsakymą, kad čia negerai, jeigu tą mokestį paimsit iš tų bankų, čia to verslo stabilumas sujudės, jiems sunkiau bus dirbti, sunkiau bus gyventi. Taip. Bet kai Europos centrinis bankas pateikė nuomonę apie tam, pavyzdžiui, mokesčių kelimą smulkiam verslui, tai jau argumentai apsiverčia iš karto. Čia jau viskas gerai, čia reikia kelti, tegu moka daugiau. Tai nu, tas toks veidmainiškumas jau akis bado, iš tikrųjų, tiesiog jau bado akis. Tai o dabar sakykit, tada čia buvo, čia reikia liberalizuoti elektros rinką dėl to, kad čia kainos būtų mažesnės, kad žmonės galėtų pasirinkti. Tai liberalizuokit bankų rinką, kodėl jinai neliberalizuojama? Nu, dėja, kaip pasakyti, konkurencijos jose nėra. Nu, tai taip. Realiai dabar vienintelę konkurenciją galim padaryti, kuriant valstybinį banką. Kito kelio nėra. Bet mane stebina vieną dalykas. Pavyzdžiui, kodėl vokiečiai turi valstybinį banką, kuris užima 30% rinkos, ir tai yra gerai. O pas mus jau sakom, kad ne, nereikia, valstybiniai bankai nereikalingi, taip sakant, vokiečiai protingi turi, o mes pabūkim tą koloniją, kuriai nereikia savo banko ir nieko nereikia. Bet iš tikrųjų, vat, ką ir Vokietijoje daro. Tai Vokietijoje ir finansuoja įvairiausias veiklas, įvairiausias priemonės verslus, ten, kur bankai nebenori jam duoti, pavyzdžiui, paskolų ar kažkokių dalykų. Tai jie valstybinis bankas stabilizavimo funkcijas įjungia visada. Aišku, mes turim tas finansų institucijas, Invega turim, garantijų fondą, VIPA turim. Per jas irgi galėtume tą daryti, bet nu, čia priklauso nuo politinkų sprendimų. Vieni politikai, sakykime, kai buvom valstiečiai, mes davėm 100 milijonų tom įsijom, kad jos skolintų ir užpildytų tą badą paskolų ir verslam padėtų. Ateina kiti politikai, ne, sako, mažinkim, nereikia, tegu mažiau skolinti. Tegu netgi, sakykime, tos pačios savivaldybės. Buvo galima skolinti savivaldybėm iš europinės lėšos, su nulinėm palūkanom arba 0,1 palūkanom, bet finansų ministrai atėjo, sako, ne, mielos savivaldybės, eikite į bankus ir skolinkitės brangiai. Tai va čia taip politikai prisideda prie bankų pelno didinimo. O dabar, jeigu paliečiant iš tikrųjų bet elektros tą liberalizavimo ir tas dalykus, tai šiandien nustebino Šimonytės pasisakymą ir toks netgi akivaizdus melas. Ir šiandien buvo diskusija dėl elektros rinkos, ten sąlygų pakeitimų, kad čia tiekėja galėtų mažinti kainas vienpusiškai, be vartotojų sutikimo ir visą kitą, nu, teoriškai atrodo gražu. Ir kai Šimonytė atėjo ir šovė argumentą, žiūrėkit, koks yra puikus liberalizavimas. Visuomeninė elektros kaina tai 28 centai, o žiūrėkit, nepriklausom tiekėjų 20 kelis jau siūlo, koks čia yra geras dalykas. Tai aš premjerį priminiau, nes jau užmiršu. Visuomeninė elektros kaina kontroliuoja valstybė. Vertas. Jie nustatinėja, kokia ta kaina turi būti. Ir iš tikrųjų, nesena dar istorija, kai buvo nustatę ten beveik 60 centų, tai jau kai visi pradėjo rėks, numažino iki 28. Bet jie gali numažinti ir dar daugiau. Tai vyriausybės rankos. Verto rankos. Ir dabar iš tikrųjų situacija, jeigu aiškiai buvo atsakyta, vėjų gamintojų kitų teko diskutuoti. Sakau, už kiek jūs sutiktumėt parduoti, nu, pavyzdžiui, Igničiui fiksuotą kainą. Taip. Nu, jeigu būtų 2 metų, 3 metų ir kitos sutartės, ką padarė Estai, ką padarė Anglai, tai jie paskelbė konkursą, na, pavyzdžiui, kaip visuomeniniam tiekėjui, tokiai grupiai žmonių, mes dabar jau turim apie 500 tūkstančių žmonių, 500 000, labai daug iš tikrųjų turim. Tai jiem pasiūlė fiksuotą kainą 6 centus. 3 metus fiksuota kaina 6 centų. Vėjo atsinaujinčių. Atsinaujinčių, taip. Pasiūlė, kad jie parduotų Igničiui už 6 centus. Nu, ne Igničiui, Estijui rankai. Ai, Estijui, aha, tai čia mūsų Ignitis, jeigu finansų ministrė duotų tokią užduotį, nes nu, Igničiui rašo užduotį, ką Ignitis turi daryti. Jeigu duotų tokią užduotį, tai Ignitis paskelbtų konkursą. Jau dabar aišku, kad 6 centus tikrai gautų.
pridedam perdavimo mokesčius, nu yra 6-7 centai plus minus. Tai kažkai gaunas 13 centų. Na ir Igničius pavyzdžiui dabar verslo įmonėm siūlo 1 cento antkainį. Nu, ant kilovatų. Taip. Tai 13 pridedam 1 centą yra 14 centų. Tai po 14 centų visi galėtų tai elektrą turėti. Bet dabar žmonės, kurie yra visuomenė tiekime, galėtų mokėti 14 centų, bet moka 28. Dvigubą kainą. Tai čia piktybiškumas. Ir tai yra tyčinis premjerės, Igničio, finansų ministerijos, jų tyčinis sprendimas. Tyčia nedaryti tiesioginio pirkimo. Tyčia. Tyčia nedaryti tiesioginio pirkimo. Aš pas mus buvo vertas atėjęs finansų ministerijos atstovai, Igničio atstovai. Uh-huh. Aš ir uždaviau vertui tą klausimą. Uh-huh. Skau, žiūrėkit, jūs dabar visuomenė tikėjo kainą nustatinėt prognozėmis. Uh-huh. Nu, gal rinkoje tokia kaina bus, gal tokia, nu, burti turi, kaip sakant, kokia ta kaina bus atėti. Vertui sakau, o jūs, kodėl jūs neskatinat Igničio, ESO, visų kitų, kad darytų tiesioginės sutartis? Vertas atsakė, taip, mes jiem nuolat kartuojam. Vertas nuolat Igničio, ESO, sako, darykit tiesioginius kontraktus. Tada Igničio būtų labai paprasta. Kontraktas 6 centai, 3 ar 4 metam, perdavimas, kaina aiški, visi žmonės ramus. Bet aš dabar atsakysiu, kodėl tai tyčiai yra nedaroma. Žiūrėkit, kas atsitinka? Jeigu dabar yra 28 centai visuomenė tiekėjam, kur fiksuota valstybės reguliuojama kaina, tai žmonės skatina išeiti. Nu, kažkas pasiūlys 26, kažkas 24, 25, 23, nu ir šokinėjančiau. Taip. Tai žmonės skatina iš ten, nu, tikslas yra, centų, bet tikslas yra tuos pažeidžiamiausius žmonės, nu vis tiek, tai dauguma yra pensininkai, žmonės tas mažas pajamas turintis ir mažai elektros vartuojantis, tai yra pats pažeidžiamiausias sluoksnis, va tie žmonės. Taip. Tai juos prievarta verčia vėl išeiti pas tuos spekuliantus, jau žinom, kas daro su sutartim, kaip žmonės apgaudinėjami, papildomi mokesčiai, papildomas baudos, kažkas, jau žinom, koks nechausas. Tai vat noras juos išvaryti ten. Bet jeigu vyriausybė norėtų, padarytų 14 centų ir visi ramiai gyventų. Tai vyriausybė nenori. Bet žiūrėkit, kas atsitinka. Mhm. Jeigu tu padarai 14 centų, tai nieks neišeis. Nu, kam tau išeiti į 24 centus, jeigu tu turi 14? 14 centų. Niekas neišeis. Taip sakant, nu, neišeina jų išvaryti. Bet dabar yra, kas dar įdomiausiai, tai garantinis tiekimas. Tai garantinį tiekimą aš pats esu, tai tenai su 15 procentų bauda, nu, antkainių to vadinamu, kaina yra 18-19 centų. Šiai dienai. Tai vadinasi, netgi šiai dienai jau nieko per daug nedarant galėtų būti 18-19 centų. Aš verto klausiu, sakau, kas jums trukdo kainą perskaičiuoti? Kas mėnesį? Taip. Kas ketvirtį? Mhm. Kas pusmetį? Vertas tiesiai išviesiai atsakė, sako, kokias energetikos ministerija paruošė skaičiavimo taisyklės, mes taip ir skaičiuojam. Ach, tai čia kreivys. Jeigu kreivys padarytų taisyklės vertui, kad perskaičiuoju kas mėnesį, perskaičiuoju, nežinau, kas ketvirtį, tai vertas ant rytojus tą ir darytų. Ir ta kaina ant rytojus nukristų. Tai čia yra, žiūrėkit, aš jau dabar nebesistebiu, kad net į laidas, nei verto vadovas nebenori eiti, nei kreivys nebenori eiti. Tie, kurie turėtų ginti viešą interesą, ginti žmonės, kad jie mažiau mokėtų, jie net nebenori klausimus net atsakinėti, net nebein. O kodėl jiems klausyti, dar ant rankiai yra neuždėti? Ne, bet tai, nu, kaip Nes aš pasakysiu, kodėl. Nes kai tik tai dėl kažkokiam rajone, ten dėl interneto, dėl kažkur nusiplovė kažkokioj plovykloj, ten iš vis šimtai ir keli tūkstančiai, tai STT jau iš karto išvelgia piknaudžiavimą. Bet žiūrėkit, va... O čia milijonai, šimtai milijonų piktybinis tiesioginių sutarčių nesudarimas, kad būtų mažesnės kainos už elektrą. Niekas nemato. Ir STT jokio iki teisminio tyrimo ar generalinė prokuratūra nepradeda jokio piktybiškumo, čia nėra piknaudžiavimo, čia nėra. Bet žiūrėkit, va čia ir yra, atsimenat COVID laikotarpį, kai gėlių pardavėjus gaudė STT. Va, ten gaudė, taip, tada gėlių pardavėjus. Va, nebuvo galima prekiauti, ten už grynus pinigus gėlės pardavė. Kokis didelis nuostolis, 100 eurų turbūt. Dabar, žiūrėkit, tarybos narius gaudo, taip, ten tapino užkurtą, ten kurą pylė, čia keli šimtai eurų, čia keli šimtai eurų. Ten tikrai pylė ar netikrai pylė, žinai. Čia nusiplovė mašiną ar nenusiplovė. Bet čia, va, čia yra didžiausi pažeidimai Lietuvoje. O ten, kur šnekam milijonai, šimtai milijonų, milijardai, niekas nemato, niekas negirdo. Ir elementarių klausimų niekas neatsakinė. Tai, va, iš tikrųjų, akivaizdžiai matoma, kam šie politikai dirba, kokie jų yra tikslai. O tikslai yra tokie, visiems aišku. Ir iš tikrųjų dabar galim pasidžiaugti, netgi turim elektrą už 0 centų. Kaip tai?
Nu, būna dabar laikotarpiu 0 centų. 0 centų, tai mes čia nemokamai galėtume turėti? Galim pasidžiaugti, kad, pavyzdžiui, netgi vokiečiai perteklinę savo saulės energiją, nu, nes kai daug saulės, daug elektros, tai tą perteklinę net pas mus atsiunčia iš Vokietijos. Tai iškia dabar kokia yra situacija, kad jau ta perteklinė elektra atsirado? Tai matote, va čia ir ateina tokia didžiulė bėda į energetiką visumoje. Apie ką, nu, niekas nenori garsiai išnekėti. Žiūrėkite, pasirodo maži straipsniai ten. Vokietijoje, Belgijoje, Danijoje buvo atjungti visi saulės parkai. Vien dėl to, kad nėra perteklinės energijos kur dėti. Kaupiklių labai mažai, nėra kur kaupti. Nu, sakym, gerai, mes Kruonį turim, dar kaupiklių pastatėm, bet ir jų jau nebeužtenka. Tų pikinių, kaip sakant, elektros gamybos nėra kur dėti. Ir man kryla labai paprastas klausimas. Tai jeigu mes jau matom bėdas kituose valstybės, kad jau yra tos bėdos, nu, realiai atjunginėjami parkai, saulė atjunginėjama, vėjas atjunginėjamas, jau dabar yra didžiulės bėdos. O mes sakom, ne, mes irgi varysim kaip ir kitos šalės. Tai tada taip išeina, statykim daugiau saulės, daugiau vėjo, sukaupimais bėdos ir tada kur dėsim? Tai ir va tas ir yra, kad vietoj to, kad darytų tiesioginę sutartis, darytų visus tuos dalykus, vartotojams nauda, kaina pigi, visa kita gerai, ne, mes einam tokių principų, kaip sakant, nežinau, norim būti pirmi visur, tie pionieriai norim būti, o kas bus neaišku. Tai tada man kyla kitas paprastas klausimas, jeigu jau dabar mes su pertekliu nesusitvarkom, nu šiai dienai nebesusitvarkom, tiek, kiek mes Lietuvoje turim dabar saulės, vėjo, ir kai yra palankios sąlygos ir vieniem, ir kitiem, ir saulė, ir vėjui, perteklius gauna. Ir mes sakom, dar jūrų reiktų pastatyti. O tai kam tada mums? Tiesme, kam... kurių tada galų? Tai žiūrėkit, va čia, tada ir paprastas klausimas. Tai kam statyti, jeigu mes dabar jau bėdas turim? Jau dabar perteklių turim. Mes jau dabar bėdas turim. Jau dabar nebeužtenka, kur kaupti. Tai jau mes einam į tą pusę, kai reikės atjunginėti. Atjunginėti saulės parkus, vėjo parkus. Tai kodėl tada ten nori ten, ką, prasiplauti pinigus ten, tam 1 milijardą, nu, tai, ar 2, jau, ar 3, ar nežinau. Pagrindas yra turėti pavadinimą, objektą ir kur plauti pinigų. Nu, nesvarbu, tai Ignalinos uždarimas, atliekyno statymas, kai nebeturime atominės elektrinės, nesvarbu kur. Tikslas yra turėti objektą, kurį savinti pinigų. Nu, schema vyksta toliau tą patį. Ir čia jokio piknaudžiavimo nėra. Ne, čia absoliučiai. Ne, svarbu, lozungai gražus, šūkiai gražus, mes turėsim daug, milijardus investuosim, bus viskas gerai, o kas bus, nežinau. Ir dabar kas gaunas, vat netgi visi tie, kurie statosi toliau ir džiaugiasi, kad gerai, tai, nu, pažiūrėkime jau kito šalis, kur prisistatė. Taip. Žiūri straipsnius, atjungtos. Tai neturi kur elektros dėti? Nėra, nebėra kur dėti. O elektra brangi, neišeina brangi? Subalansuoti. Čia tas ir yra bėda, kad subalansavimo neišeina padaryti. Nu, sakym, žiemą saulės nėra. Taip. Tai, o tada kada reikia, kaip sakant. O vėjas, aišku, tai yra, tai nėra. Tai, kaip sakant, mes kūrėm patys didžiulę problemą, o finalę sužinosim, kad reikės atjunginėti, kad nebebūtų tos gamybos. Tai va, tokiu įdomią kryptim gyvenam ir iš tikrųjų manęs jau nebestebinu. Pavyzdžiui, vokiečiai atjungia atominės elektrinę. Taip. Paim ir atjungia. Sako, čia va, CO2 mažinimas ir visa kita. O šalia užkarinėja anglinės elektrinę. Tik. Nu, tai kiek galima mulkinti žmonės, apgaudinėti žmonės. Sako, žiūrėkit, mes jums akcizus didinsim, taršos mokesčius uždėsim ant kūro, taip. Kad jūs mažiau kūro naudotumėt, kad, nu, tikslas taip paprastas, kad daugiau pinigų išleistumėt. Nu, čia reiktų gal taip įvardinti. O tuo tarpu anglinės elektrinės užkūrėm. Nu, tai vat, kas yra per... Bet aišku, tikslas yra labai aiškus. Tu užgesini atominę elektrinę, reiki, kad trūksta elektros, na ir tada saulės, vėjas, anglis, na ir tada visa kita šaka, kaip sakant, leidi įsavinti daug pinigų. Na pavyzdys, jeigu būtų tuo pačiu Vokietijoje, sakykime, atominės visas veikia, poreikį patenkina, kaina maža, tai kam reikėtų, nežinau, saulių, vėjų ir visų kitų dalykų? Praktiškai nereikėtų. Nu, nebūtų poreikia netgi to daryti. Arba realiai tom turėtų rūpintis pati valstybė. Nu, valstybė, nu, nežinau, kaip mūsų Ignitis, ne, jie nusprendžia, kad va, tiek vėjo pastatom, tiek saulės, tiek to, mūsų poreikiam užtenka, susibalansuoti gali mūsų visą sistemą ir mes gyvenam. Bet pasirodo, kad mes jau statysim netgi tiek, kiek mums nereikia. Nu, tikėdamisi kažkam parduoti. Tikėdamisi. Bet, a mes jau pardavinėjam labai stipriai. Bet tiesmė, kaip jau dabar parodė pavyzdys, kad saulės vėjas perteklinis, netgi vokiečiai mums grūda elektrą.
Nes nėra kur dėtus perteklinės. Yra nestabili. Tai va, nu, bet nieko, uždarykime atominės ir bus labai gerai. Tai vis tik tai klausykite dabar dėl tos elektros. Tai mes patys save apsirūpinam Lietuvą? Kokia yra situacija? Na, žiūrėkit, tai turbūt va, tas bandymas, kuris įvyko Lidgrido, ir atsakė į visą tą melą. Nu, jau buvo sakoma, kad mes pajėgumų neturim. Taip. Viskas sena, niekas nebeveikia, viskas, mes nieko neturim. Ir čia paskui buvo šeštadienį atjungta tokia mantra mums buvo visur kalbama, kad mes nieko neturim. Nu, pasirodo, estai turi, o mes neturim, nes estai užkūrė viską. Bet tas bandymas ką parodė, kad mes turim pajėgumų. Mes sugebam save apsirūpinti. Turim. Tik aišku, yra kitas klausimas, nes nu, elektrinai su dujom veikia, nu, brangus dalykai, tada tu esi priklausomas nuo dujų. Bet vadinas tos pikinius kainų išsišokimus, o kai buvo 4000 eurų, 3000 ar 2, tai vadinas mes juos visus galėjom užgesinti. Mes va tais išsišokimais, jeigu paleidžiam viską, ir galėjo ignytis su savo įmonėm tą kainą stabilizuoti visada. Tai vadina buvo tyčinis veiksmas nestabilizuotos kainas, kad Ignitis per biržą varydamas elektrą uždirbtų kuo daugiau. Tai va čia jau yra toks nu, vidinis tyčiniai veiksmai daroma iš tikrųjų. Ir va čia yra atsakymas, pajėgumų turim, stabilizuot galim, bet tyčia to nedaro. O, na, aišku, susimoka už tai visi, nu, kaip sakant, visi elektros vartotojai, bet ką mes turim? Verslai žlunga, verslai net laiko tokių kainų, arba iš visi iš Lietuvos išsikelia, ir mes judami dar didesnį duobę. Mes esame nepatikima valstybė, kuri, nu, pavyzdžiui, koks verslas norėtų statyti kažkokią, sakym, kad gamyklą ar kažką, kuri vartoja daug elektros, žinodama, kad pas mumis toks chaosas su elektru. Nu, pavyzdžiui, Estijai tikrai geriau statyti gamyklas, nes ten atėjo premjerė ir pasakė, žiūrėkit, elektros kainą perimom į savo rankas ir mes kūrensim bet ką, kad tik stabilizuoti tą kainą ir viską. Tai tu ten eisi ir investuosi, o į Lietuvą tu neisi, nes tu žinai, kad Lietuvos energetikoje yra laukiniai vakarai. Ir viskas. Ir dabar žiūrėkit, vėl vat, sakome, čia vat, nepirksim iš Rusijos, Baltarusijos, iš kažko, bet realybė tai kita, mus balansuoja Rusai. Kaip tai? Balansuoja. Su balansavimo mes vis tiek iš jų gaunam. Kaip čia taip? Jūs nu, papasakot. Nu, žiūrėkit, mes laidus pabandėm atsijungti tik vienai dienai. Taip. Nu, tai tada galim sakyti, kad nevyko balansavimas. O jeigu įsijungiam atgal, balansavimas vyksta. Galima sakyti vieną, bet darom kitą. Nu, čia, žinot, tas pats, kai gražus buvo šūkis, čia Latvija, va, nepirks rusiškų dujų. Bet jie perka tas dujas. Na ir ką, vieną šaukiam, kitą darom. Tik tai tą pranešimą, svarbu gražų straipsnį padaryti gražų straipsnį. Taip, išviešinta, kad nepirks, bet, o kad vėl pradeda pirkti, tai čia taip nutilėta gražiai. Bet matot, kas čia yra liūdniausia, kad ant kiek politikai tampa vėdmainiais, nu, totaliais vėdmainiais. Jis puikiai žino, kad ir pirks, ir eis, ir bus, bet tu ateini va į tribūnas, kai ne, nepirkam. Nes mes, vat, kiek to melo galima būti. Bet tas melas, kuo toliau, tu jas didėja, kaip sakėt, jo nemažėja, o daugėja. Bet iš tikrųjų, vat, ką darysim dabar, ekonomika tai smunka. Ekonomika viskas važiuoja apačiu. Recesija jau paskelbta. Recesija jau prasidėjo ir tu dabar turėtum viską padaryti, kad ta elektra būtų pigi, kad bent jau taip toje ekonomikai, kaip sakant, galėtumėm išgyventi. Bet aišku, niekam tai nerūpi, vis tiek tas kelias bus einamas kitų kelių, kad išsišoktų tą kainą. Ir iš tikrųjų, tokio elementarių atsakymų nėra, nu žinome, galimybių studijų, energetikoj, nu, kokios keliuose, nežinot, nu, čia būdo toks kaip anekdotas, kad nori praplauti pinigus, padaryk galimybių studiją, nu, čia toks senas modelis, juk tų studijų priruošta yra begalas, nežinau, jūs paimkite ten kelius, energetiką, ką tik norit. Bet ir taip, čia piknaudžiavimo taip pat neįžiūrės TT. Viskas gerai, čia nesvarbu, bet matau, žinot, kas yra įdomiausia, kad tų studijų priruošėm, bet belikėko klausimus, kokia nauda iš jų. Nu, sumokam krūvus pinigų, kiek nauda. Ir jeigu nesugėm elementarių atsakymų duoti, tai kaip su mūsų tais pajėgumais? Tyluma. Tai kas bus vienu ar kitu atveju? Nu, žiūrėk, nu elementariai, vat, sprogo dujų vamzdis, ane, Baltijos jūra. Taip. Gali taip pat ir laidas nutrūkti. Aš lygiai tą patį dabar norėjau klausimą jūsų paklausti. Tai, jeigu va tokia. Tai, bet žiūrėkit, mes tos atsakymus turėtume turėti ir žinoti, kokias pasekmes viso to. Taip. Nusai, mes norim būti pionieriai, atsijungiam, va, mums nebereikia nieko, mes šio nepriklausom, mes gražus, mes salos principų gyvenam. O paskui kažkas perkerpa tenai. Šūkis yra gražus, nu šūkis labai gražus, mes kieti esam.
Bet prisimenu, kas įvyko su Independence'u, kai Latvijai visi kiti eilę metų 20-30% pigiau dujas turėdavo ir jiem nereikėdavo Independence'o išlaikymo kaštų ir visų kitų kaštų visiems dengti, tai jų ekonomika geresnė situacija negu mūsų. Mes netgi achemą žlugdėm, užkraudami tuos mokesčius jiems ant galvos. Tai va, tie sprendimai reikia susimokėti visiems už tuos sprendimus. Ir daug pavyzdys tokių atvirų atsakymų ir nėra. Kas būtų vienu variantu, kitu, trečiu, ketvirtu, kas būtų. Ir iš tikrųjų vienas yra labai aiškus dalykas, kad kiekviena šalis gina savo interesus. Latvijai savo, Estai savo, Vokiečiai savo. Nu, jų nejaudina čia bendra Europa, čia kaip sakant, padarykime viską, kad Lietuvai būtų geriau. Nu, jų tikrai nejaudina tie dalykai. Kiekvienas žiūri save. Ir aš labai puikiai atsimenu, kai pradėjo ten gest liniją iš Estijos į Latviją. Pradėjo riboti pralaidumus. O jie riboja tam, kad Estijoje būtų pigi elektra, kad neišleistos pigios elektros, o Lietuva Latvija gyvenkit kaip nori. Tai mes turim taip pat galvoti, kad nu, mes apie save turim galvoti. Kaip padaryti, kad Lietuvai nu, tas dalykas būtų pliusas, o ne minus. Nes kas gaudavos iš Švedijų pigi elektrą, permetam į Lenkiją, Vokietiją. Nu, per mus perėmė. Ir mes neribojam. Mes sakom, gerai, mes jūs mylim, imkit pigi. Bet tai mes pralaidumus ir galėtume riboti kaip kito šalį. Tam, kad pas mus kaina būtų pigės. O žiūrėkite, per kiek laiko būtų galima, įsivaizduokit, jūs laimit jūsų partiją, ten dar kitą opozicinę partiją, laimit Seimo rinkimus, sudarot vyriausybę, per kiek dienų būtų tas tiesioginis nurodymas ir sumažintos elektros kainos. Per kiek realiai taip įmanoma padaryti? Žiūrėkit, realybė yra labai paprasta. Nu, vis tiek, Nes čia yra politinis sprendimas. Čia yra vyriausybės politinis sprendimas. Yra politiniai paprasčiausi sprendimai. Tu pasikviečiu tas įstaigas, nu, ministrus, kurie atsakingi už tai, įmonės vadovus. Tada, nu gerai, pasidaryk uždarą posėdį, slaptą pasidaryk. Nu, gal nereikia visų savo paslapčių išduoti, sakykime, energetikos Lietuvoje. Ir susižiūri visus variantus ir pasakai, einam šituo keliu. Nu, iš tikrųjų, Ignitis mūsų kadencijų taip ir buvo. Ateidavo, mes norim daugiau kainą didinti elektros. O jūs neleidžiat. O mes pasakydavom, vienas centas ir viso gero. Nebandykit daugiau, viskas. Taip. Jūs viską turite daryti, kad jį nešoktų. Ir tas buvo daroma. Tai va čia grįnė politinis sprendimas. Tai aš suprantu, bet tas nurodymas, kas čia turėtų nurodyti tada, tai kad tiesioginis užpirkimas ten, jeigu dabar vėjo ten atsinaujinančias energetikos, sako verslininkai, kad mes galim pardavinėti, po 6 centus. Imkit, susipasirašom sutartį 2-3 metam, imkit po 6 centus, o Šimonytė ne. Nereikia. Mokėkit jūsų runkeliai po 25-28. Šiaulių meras juk labai gerai tas schemas visas atskleidžia, kaip vat, nu, su savivaldybės įmonėm. Tai, pavyzdžiui, savikainė saulės energijos yra apie 2 centus. 2 centai savikainė. Vėjo energetika yra apie 3 centai savikainė. Savikainė 2-3 centai, o jums... Tai, parduoda smaugę po 25, 26, 28. Ne, bet žiūrėkit, kas ir dar nesu antrankis. Ir STT nemato, ir piknaudžiavimo nėra, ir generaliniai prokuratūrai viešojo skyrius intereso gynimo neveikia. Labai gera, žinot, yra pavyzdys nefitas. Nu, pavyzdžiui, jie akmenį pasistatė vėjo parkus, nu, gan didelį parką. Man labai patiko, žinot, konsultantės skambina, siūlo čia sudaryti su spekuliantų sutartį viską. Mes galim pasiūlyti labai geras kainas, mes turim savo vėjo parkus, mes jums galim, vau, pasiūlymą teikti. Sakau, žiūrėkit, nu tai viskas gerai, sakau, jūs Estijos valstybė parduodat po 6 centus. Nu, savikina 3 centai po 6, valio. Sakau, o kodėl Lietuvai neparduodat? Jūs man kaip vartotojų pasiūlykit. Nu, vat, aš esu vartotojas, nesvarbu, įmonė, ne įmonė. Tai ir pasakykit, žiūrėkit, 6 centai mūsų būtų kaina, plus perdavimas, nu tie 7 centai esu tie visi mokesčiai, nu ten pavajamas visą kitą, marža 1 centas, tai tas pats nefitas galėtų pasiūlyti 14 centų. Bet jūs įsileido į Lietuvą dėl bet, žiūrėkit, to, kad jie nedempinguotų kainos. Kaip čia. Mūsų Ignitis yra valstybinėjimo. Taip. Tai Estam iš tų pačių vėjų parkų parduoda po 6 centus, a Lietuvaičiam, nu, po kokių 20, bet gal kitaip jų neįsileido?
Nu, tai nu, čia, kad nes kas eitų į Ignitį, tada sakytų, klausykit, va, esu valstybinė įmonė, o va, jums po 14 centų ar ne, ar po 15, ja, ja, ja. O tie po 28, po 25. Nu, tai vadinas, pasako, kiek galima už kiek pardavinėti. Nu, o konkurencijos vadinas, tarnyba, kodėl netiria, ar čia nėra to susitarimo? Tam tikro... Teoriškai laisva rinka, praktiškai susitarimai. Nu. Bet, čia, tai, bet esmė, tai yra akivaizdų susitarimai. Uh-huh. Nes tu gali tą daryti. Ir, pavyzdžiui, iš kito medalio pusės, sakom, liberalizmas. Uh-huh. Tai padarykim galutinį liberalizmą. Taip. Leiskim gamintojim, nu, pavyzdžiui, vėjo saulės gamintojim, sudarinėti tiesioginę sutartį. Tai jeigu dabar leidžiam spekuliantam sudarinėti tiesioginę sutartį, nu, pavyzdžiui, Perlas nei vieno kilovato nepirko iš biržos. Nei vieno kilovato. Ir jis sudarinėjo su X kažkokiu tarpininku elektros pirkimo sutartį. Kaip sakant, tiesioginės. Tai vat spekuliantam leidam tiesioginės daryti, o verslam, gyventojim neleidžiam. Tai kodėl? Tai atverkim rinką visiškai. Visiškai taip. Tada va, aš nueinu su vėjo parku, susitariu po 6 centus. Taip. Ir viskas. O čia visi tada, čia aš taip, visi taip ir vorelė. Bet žiūrėkit, kas tada, kodėl to niekada neleis? Kodėl neleis žmonėm pigiai pirkti elektros ir pigiai elektrą turėti? Čia pridėkim, ne niekada. Čia šita vyriausybė. Pasikeitus. Taip, šita vyriausybė neleis. Taip, šie politikai. Tėvynės sąjungos, Lietuvos krikščionių demokratų, liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos valdančioji koalicija, kodėl neleis? Taip. Jie neleis. Nes žiūrėkit, kas atsitinka. Ir socdemai, ar ne? Jie, taip, nu tai. Nes jie tenai tokie. Pagalba suteikia. Pagalba suteikiantis, tik tai oficialiai nepriklausantis valdantiesiems, bet per balsavimus pagalba. Balsavimas visą opoziciją susitarėm ištraukti korteles, kad nebūtų dėl bausmių ten priimtas įstatymas. Ten, kur kontrabandininkam baudas mažinam. Nu, socdemai kažkaip vat, keturi niekaip neištraukia. Kad būtų ten tas. Kad užtektų tos 71 balas. Nu, tai, kad kontrabandininkams bausmės. Ir žiūrėkit, dabar kas atsitinka. Jeigu mes paleistume visišką liberalizmą ir leistume tiesiogiai sudarinėti, tai realiai kaina taptų 14 centų. Bet tada niekam nebereikėtų nei saulių papildomų vystyti, nei vėjų papildomų. Nebebūtų poreikio. Nu, esmenu, kam tau investuoti didžiulės lėšas, kai tu po 14 centų nusipirkti. Kam investuoti? Ir būtų, va čia būtų tikras liberalizmas, kad tu leidi viską daryti kaip nori. Tai va, bet gyvenam kitoje situacijoje. Taip sakant, reikia padėti uždirbti pelną. Tai klausykite, tas STT ten dar neturi naujo vado, ar ne? Tai gal čia dėl to čia nieko nemato, tik tai ten į smulkmenas rajonuose žiūri, o kad, nu, bet, žinot, ką čia Šimonytė išdarinėjo su Kreiviu ir Igničiu, tai... Yra vienas geras posakis. Ne politikai valdo energetiką, o energetika valdo politikus. Ai, čia toks sparnuotas posakis, toks, ar ne? Čia toks labai senas geras posakis, kad realybė yra dėja kitokia. O teisės auginininkams irgi ir paskolų reikia, ir elektros reikia, ir visko reikia. Brangios. Brangios. Supratau. Tai dabar kokia dabar tada situacija, ką mes galim, kaip tada kokias išvadas padaryti dėl bankų? Bankai toliau smoks? Europos centrinis bankas vagė iš visų europiečių pinigus ir dovanoja bankam, tai konstatuojam šį faktą. Taip. Kad toliau taip nebus, nereikia tikėtis, tikrai bus. Uh-huh. Tik man dada toks kitas klausimas, va nesinai vėl vienas bankas sugriuvo Amerikoje, nu, vėl ten pritrūko. Tai man toks paprastas klausimas, gal varoma tyčinis tas bankų sugriovimas, kad įves skaitmeninė valiuta. Nu, galbūt toks ir yra tikslas. Nu, kad būtų skaitmeninė valiuta. Išputi siaubingus burbulus, taip. Tada sprogdini tuos burbulus, kaip sakant, keli palūgins visą kitą. Tada sakai, vat, atleiskit, bankai sugriuvo, ką čia dabar padarysi, kaip sakant. Uh-huh. Nu, ir rinkit skaitmeninę valiutą. Tai gal klausykit, tas dabar tas milijardiniai, ten tie išdalinimai bankams yra čia kaip ta pagalvė, kad kai tu grįžti, kad, žinai, neužsigautum, kad turėtum kur galvo pasidėti, ne? Klausimas, kur nuojais ten milijardai, žinot, ar į dividendų išsimokėjimą akcininkų, ar kažkokią kitą naudą, dažniausiai tai nuojais į dividendų. Tai o gal mums nereikia ten tos skaitmeninės valiutos, mes gal galim tada litą susigražinti, valstybės savo bankais? Na, matau, čia ir yra bėda, kad mūsų nieks, paprastų žmonių nieks neklausia, ar mes norim. Ar nenorim. Kodėl? O jeigu paimam ir padarom, pavyzdžiui, referendumą ir sakom, o mes norim. Tai jeigu būtų, jeigu būtų tikra demokratija Lietuvoje, aha, kaip sakant, ir taip, netgi tą referendumų kartelę reikia pradžiai nuleisti, kiek turi pasirašyti, kad būtų referendumas, kad ateitų žmonės. Tai taip mes ir turėtume spręsti, nu, Šveicarijoje kaip pavyzdys. Šveicarijoje netgi dėl paprastesnių ir mažesnių klausimus netgi rengami mini referendumai. Uh-huh. Netgi, kaip sakant, savivaldos tų kantonų ribose rengiami. Ir atsiklausimas žmonių nuomonės, žmonės išreiškia savo nuomonę, va čia yra demokratija.
O pas mus tos demokratijos, kuo toliau, to mažiau, kaip sakė. Bet žinot, tavo tokia irgi mintis, o kaip pasakėte apie tos referendumus, ar ne, kaip Šveicarijoje yra, tai yra pas musgi įstatymas, kai žmonės, kad galima surinkti 50 tūkstančių parašų jau. Ir tada Seimas svarsto įstatymo projektą, bet jisai ten gali svarsyti, gali atmesti ir taip toliau. O pas mus yra tokia galimybė, kad va žmonės priimtų tą įstatymo projektą referendumo būdu? Ne, matot, va čia ir yra, galima surinkti tos parašus, nusakym, kad svarstyti. Nu, tai Seime, bet kad jį pateikti čia... referendumui ir žmonės referendumų priima, matot, kad va tiesioginės sutartys su elektros tiekėjais. Matot, su referendumais pas mus yra įstatymų, bėda, kad turi dalyvauti 51%. Nu, tai klausykit, jeigu tu žinosi, kad tau čia ne 28 centai, o ten 10 matot, centų elektra, tai čia man atrodo, čia daugiau tais negu 51. Tada prasideda manipuliacijos. Nu, pavyzdžiui, parenkamos datos nepatogios, nu, kad kuo mažiau ateitų balsuoti. Nu, pavyzdžiui, jeigu tu darai referendumą kartu su kitais rinkimais, nežinau, Europos parlamento, prezidento miškas, tai tada natūralu, kad daugiau atei žmonių. Jeigu tu padarai visiškai atskirą, tada nesusirenka tas kiekis. Tai va čia nuo pačių politikų priklauso, ar jie nori, kad įvyktų tie referendumai, ar jie kaip tik nori, kad neįvyktų jie. Nu, bet tai tada galima 50 tūkstančių parašų rinkti. Jiems ne, ir kad būtų tiesioginė sutartis. Bet matot, kas dabar atsitiks, ir... juk yra opozicijos iniciatyva, dabar renka 50 tūkstančių parašų dėl tų palūkanų susigražinimo per gyventojų pajamų mokestį, kad būtų galima. Na, aišku, man tai jau pasakė, nieko neduosim ir net nesitikėkit. Bet netgi surinkus vis tiek galutinį sprendimą turės priimti Seimas. Nu, tai taip, pritarti ar nepritarti. Nu, tai bet gerai, tai va, jeigu 50 tūkstančių, 100 tūkstančių pasirašys, tai matys, va, kaip Šimonytės pjauna tautai į veidą. Bet, matos, neduosim, va, nepritarsim. Tas yra, va, spjaujimas į veidą mane stebina. Žiūrėkit, pavyzdžiui, taip pat Lenkai. Lenkai jau pernai priėmė tą dalyką, kad kai viršinčias tam tikrą ribą palūkanos, kad bus kompensuojama. Taip. Nu, kad žmonės paprasčiausiai išgyventi galėtų. Nu, žiūrėkit, jeigu ta pati premjerė, centrinis bankas dirbtų savo darbą ir būtų didžioji dalis paskolų fiksuotom palūkanom, tai mes dabar ramiai sėdėtume. Nu, žmonės galėtų ramiai gyventi, žinotų, kad jo tau įmoka nešokinė. Bet vadinasi, mes toj vietoj užsimerkiam ir nieko nedarom ir tegu priplišinėjimus. Tai dabar, iš tikrųjų, mes su kolega vat, Palionio Pinskimu žiūrėkistam pasinimą iš to solidarumo vadinamo mokesčio, kur dabar iš banko apie 400 milijonų planuojame paimti, kad pusė tų pinigų būtų skiriama žmonėm, kurie ir permokėjo tas didelės palūkanas. Bet, nu, aišku, pritars, nepritars, komitetas vakar nepritarė, atmetė, šiandien Seimo salėje turėtų būti balsavimas, bet greičiausiai, kad nepritars, nu, viskas bus gynyba. O tie žmonės, kurie susimoka tas didelės palūkanas, jiem, kaip sakant, bus dar sakiau. Tai va. Tai va, tai tokios, reiškia, to kelias, kaip suprantu, kol kas nieko gero, spjaudosi toliau, bet... Ta pačia linkme viskas eina. Bet žinot, kaip yra sakoma, nespjauk į tautą, nes kai visa tauta spjausi tave, tai paskesi, ar ne? Jo. Tai. Bet žiūrėkit, bet daugelis jų sprendimų, tūkstančių mokyklų programa, tai Konstitucinis teismas ką tik pripažino pozicijomis kreipiamis Konstitucinį teismą, kad ši programa prieštarauja Konstituciją. Teismas pripažino. Pripažino? Pripažino. Tūkstančių mokyklų programa prieštarauja Konstituciją. Tai? Tai realiai mus valdo nusikaltėlį. Tai visi turi dėti mandatus ir prieš laikiniai Seimo rinkimai. Bet žiūrėkit, kas dabar atsitiko? Sako, tvarkas reiktų pakeisti iki naujų metų. Nu, atstatyti, kad neprieštarautų. Palaukit, rugsėjo pirma yra švietime data. Taip, o ne sausio pirma, ar ne rugsėjo pirmos reikia tą sutvarkyti, ne iki naujų metų. Tai netgi Konstitucinis teismas paliko, nu tai iš iki naujų metų ten kažką padaryti. Bet tai turėjo būti parašyta rugsėjo pirma, kada prasideda mokslo metų. Taigi kas Konstituciniam teisme, tik Šedbaras, tai vadinasi Šedbaras. Ir žinokit, toj situacijai yra dar baisiau. Nu jau negana ta, kad diskriminacinę finansavimo tvarką padarė, kad privačio mokyklo, jeigu klasė 7 vaikai duoda finansavimą, jeigu savivaldybės mokyklai neduoda. Nulis finansavimas. Ir negana to savivaldybėm uždraudė netgi prisidėti prie tų klasių. Prie vienos klasės leidžia prisidėti, bet jeigu dvi, neleidžia. Automatiškai, nu, tyčinis klasės sunaikinimas. Ir dabar einam toliau, įtraukusius ugdymas. Nu, neįgalus vaikai, taip, kad sudaryt galimybės mokytis visuose mokyklose. Išimtis. Privačiom mokyklom neįgaliųjų vaikų priimti nereikia. Taip sakant, privačios Landsberginės mokyklos neįgaliųjų nepriminės, nes nu kam jiem reikalingi vaikai su problemu. Kaip sakant, jiem reikia tik tais sveikų gerų vaikų ir su dideliais pinigais. O savivaldybės mokyklos bus privaloma priimti. Negalės net atsisakyti. Nu, tai keist reikia įstatymą. Kaip sakant, dar viena diskriminacinė tvarka.
žingsnis po žingsnio kiekvieną dieną pažeidžiant. Kur lygias teisės, kur ten palaukit, ten Sabatausko gi, ten nu, tai lygių teisės. Ne, nepastebi, nepastebi. Tai Sabatausko čia lygių teisės nereikia. O kaip ta diskriminacija tada? Nu, privačiai neprims, viskas gerai, ne, nėra pažeistos teisės. Ne. Bet ne, čia reikia eiti iki Strasbūro. Nu, jau čia dėl tokios diskriminacijos bet, čia. Bet ir kom baigęs toliau, to tūkstančio skirta 210 milijonų, švietimo ministerija 10 milijonų pasiliko savo administravimui, ką administruos neaišku. Nes savivaldybės pačios konkursus turi skelbti, pačios tvarkas tvirtins viską, jie kaip ir nieko nedaro. Ir dar prievartą primetė savivaldybėm, kad 30% tų pinigų, tai 60 milijonų, turi būti skirta konsultantam. Kur, nu, ten žinot, valanda 300 eurų, 500 eurų. Nu, STT, pabūdami ir kelkimės. Rimtiem konsultantam. Ir dažniausiai tie konsultantai dirba su švietimo ministerija susiję žmonės. Nu, visokie manėlių prisikūrė ir sakė, tai vat kaip suprantat, kad jiem ta kokybė nereikalinga, jiem ta švietimas, kaip sakant, tie vaikai jų pasiekimai net neįdomus. Jiems svarbiausia, kaip įsavinti pinigus. Administravimas, konsultantai, kaip pasimti pinigus. Ir tas pats visur, sveikatų visur tas pats. Savo sveikatų irgi ant 800 milijonų sėdi, laiko neduoda, net greitųjų neperka. Tai klausykite. Schemos vienodas. Tai dabar aš jau nežinau, čia jūs nenorėčiau už tokią gaidą laidą užbaigti, gal čia mums reikėtų pradėti kokį kalendorių jau laidose rodyti, liko tiek dienų iki naujų Seimo rinkimų kitų, tiek dienų liko, pasidžiaugti, kad va, dar vieną dieną mažiau liko. Vakarykštės dienos anekdotas, Dulkio klausia, tai pasirengiai, nu, vat, kad kritiniu atveju metu, jeigu Lietuva užpultų kažkas, kaip gydymo įstaigas veiks, taip. Ar paruošta, planai padaryti viską, tai atsakymas buvo pats geriausias. Jūs man duokit planą, kaip bus puolama, tada aš kažką darysiu. Oi, tiesiog nuo to būtų iš ko planą reikia prašyti, kas galėtų planą atsiųsti? Gal Putinas? Tai žinot, va čia, nu, bet man kas įdomiausia toj situacijoje ir nieko šaltų veidų, nieko nepadarėm. Vat šiaip nieko nepadarėm. Tai aišku, reikia padėkoti ministrę Bilotaitį, ji bent jau lipdukus atsiuntė. Užklijuojant durų lipduką, priedanga. Viskas, sutvarkyti. Priedanga? Nu, lipduką uždėti ir problemą įspręsti. Pasirodo, tik lipduko te reikia. Tik lipduko te reikia. Bet kur ten eis, kur ten bus, kur ten kas vyks, niekas nežino. Aš vakar tokių klausimų netgi vat Seime, va taip vaikštum su kolegom. Sakau, pavyzdžiui, jūs bent jau Seime žinot, kur reiktų bėgti? Ne, nežinau. Bet lipdukas yra ant durų, viskas gerai. Yra lipdukas, yra. Tai va, turim tokią valdžią, kuri lipduką atsiunčia arba nieko nepadaro ir viskas. Ir nieko, bet žiūrėkit, žiniasklaida vis tiek, sako, nu, vat, neblogai dirba ministrai. Neblogai. Linksmais laikais gyvenam. Nu, linksmais laikais gyvenam, tik tai, kad tas toks tai juokas pro ašaras, ar ne? Nu, tai ką, nu, ne, bet vis tiek, nu, tai pasakykit dar kažką tokio, nu nenoriu aš vat su tais lipdukais taip jau, žinokit, iš tikrųjų, kaip pasakyti, negatyviai baigti. Galim pasidžiaugti tom, kad Lietuviai yra tikrai stipri tauta, išradinga tauta, mes praeitą krizę taip pat pragyvenom, kaip sakant, kokie politikai bebuvo valdžioje, kaip jie besistengė pakengti, kad ir turėjom giliausią krizę visoje Europoje, kaip sakant, pirmūnai su konservatoriais prieš akį buvom, dabar vėl panašiai spaudžia, bet mes vis tiek išgyvensim. Mes pragyvensim tą laikotarpį, turbūt tapsim dar stipresni po šito laikotarpio. Na ir tada turbūt rinkdami politikus atsakingiau, žiūrėsime viską, nu, tai ką renkam ir kas ateina. Tai aišku, žinokit. Taip išgyvenom. Žmonės priims gerą sprendimą. Taip išgyvenom 50 metų okupacinį laikotarpį, tai kaip nors išgyvensim ir konservatorių šitą 4 metų kadencijos laikotarpį, ar ne. O dar kaip ir rytoj nesako, kas mūsų nenužudo, tas užgrūdina. Taip, stipresni. Taip. Ačiū už pokalbį, Valiau. Ačiū jums, kad žiūrėjote. Ačiū, kad suprasdami objektyvios žiniasklaidos svarbą remiate mus Patreon platformoje, Contribui platformoje, kurie norite paremti, bet nežinote, kaip tai padaryti, tai po kiekvienu vaizdo įrašu YouTube kanale Komentaras TV rasite nuorodą, kurią paspaudus ir galite tapti mūsų Patreon rėmėjais arba Contribui rėmėjais. Taip pat sekite mūsų Telegram kanale, kad žinotumėte visas naujienas, informacijas apie Komentaras TV. O jeigu dar nesate patys susiprenumeravę šito kanalo Komentaras TV YouTube, tai padarykite, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie.